Artėja kadencija į pabaigą ir turbūt per pastaruosius metus ledo ritulys, ledo ritulininkai visą laiką kreipdavosi su prašymu. Aš manau, šiandien yra tinkama diena ateiti ir visiems tarybos nariams, savivaldybės vadovams padėkoti už darbą, už indėlį į ledo ritulį. Ir šiandien noriu padėkoti visos ledo ritulio visuomenės vardu, nes jeigu nebūtų Elektrėnų požiūrio į ledo ritulį, tokio požiūrio, kokį mes turime, kartais geresnį, kartais blogesnį, manau, ledo ritulys neužkosų mūsų Lietuvoje. Taip pat noriu pabrėžti, kad pagal indėlį Elektrėnus savivaldybė neprilygsta šiandien nei kūno kultūros ir sporto departamentas, nei pati federacija, nei joks kitas privatus vienas. Su mūsų turimom bazėm, su mūsų turima infrastruktūra, sporto mokykla ir požiūriu saugusiu ledo ritulį, manau, mes ir ateityje nepaliksim niekam dvejonių, kas yra ledo ritulio lopšys ir ledo ritulio mokslas šiandien kitiems. Tai ačiū visiems dar kartą ir linkime visą ledo ritulio visuomenę, linkime sėkmės artėjančiuose savivaldos rinkimuose. O kad nepasimestumėm kalendorinėse datose, nuo mūsų rėmėjų kiekvienam kalendoriu, įspūdingai išskirtinį kalendorių, jis pradėtas prie stalo, po posėdžio metu prašysiu pasirinkti. Ačiū ir dar kartą sveikinu.